Sveiki visi, jūs žiūrite NUS24.7 LT ir kadangi e, beveik praleidau momentą, kai susirinko pas mus šimtas prenumeratorių, o taip pat buvo labai nemažai norinčių laimėti, tiesiog gauti virtualios realybės akinukus. Aš nusprendžiau įvykdyti štai tokį konkursu. Kadangi man per daug akinukų, akinukų virtualios realybės irgi nereikia, aš nusprendžiau, kad beveik nenaudoti šie išpakuoti labas virtualios realybės akiniai, keliausi į konkursą. Na, bet taip paprastai tiesiog paimti ir atiduoti tuos akinius nesinorėtų, visgi tikimybė... Iš šimto žmonių, šiuo metu video filmavimo momentu, iš šimtas aštonių žmonių gauti šios sakinus e, yra labai nemaža. Bet aš iš jūsų irgi norėsiu poros e, veiksmų atlikti. Tai yra keliai nuspaudimai iš tiesų, kad e, pagelbėti mano kanalui, kad jis galėtų plėsti toliau. Taigi, ko aš norėsiu iš jūsų? Visų pirma, e, žmogus norintis laimėti šios sakinus turės būti prenumeravęs mano kanalą. Kaip tai padaryti, aš manau, kiekvienas supranta, reikėtų nuspausti tą raudoną subscribe mygtuką apačioje po šio video. Arba jeigu jis jau yra pilkas, reiškia, jūs esate jau pranumeravęs mano kanalą. Taip pat aš prašysiu nuspausti like po šio video ir pasidalinti šio video su draugais bet kuriame iš socialinių tinklų. Na, kaip pasidalinti Facebook socialinėme tinkle, aš netrukus parodysiu e, vaizdžiai, kad jūs žinotumėte kaip. Ir šią naujieną, kurią jūs pasidalinote socialinėme tinkle, jūs turėtumėte ją nuorodą įkelti į komentarą. Ir parašyti, kad, tarkim, aš dalyvauju arba kažką iš savo dušios, taip sakant, ką jūs tik norite parašyti komentarą. Na, manau, kad komentarų dubliavimas nebus problema, galite rašyti ir po kelis kartus, bet tai jūsų šansų nepada, nepadaugins, kadangi aš naudosiu specialią programėlę, kuri eliminuos visus pasikartojančius komentarus. Ir manau, lygiai po dviejų savaičių Aš išrinksiu vieną laimėtoją, kuris gaus šios akinukus. Laimėtojui, jeigu pasiseks mano laikų pasiruošti, galbūt šiandiengi išrinksiu online, tai yra bus tiesiog ne video transliacija, kad nereikėtų paskui spėlioti, ar aš čia kažką neteisingai padariau, ar kaip nors kažką apgavau, sumontavau. Tai bus tiesiog online, jeigu pasiseks, na jeigu nepasiseks, tada teks įkelti tiesiog video įrašą. Taigi, dabar parodau, kaip reikia pasidalinti, kaip reikia nukopijuoti nuorodą iš socialinio tinklo. Taip pat reikėtų jums teisingai sukonfigūruoti savo YouTube profilį, kad aš galėčiau patikrinti, ar jūs esate prenumeravęs mano kanalą. Ir štai aš dabar tos du veiksmus, kaip tai padaryti, kaip patikrinti ir kaip nusikopėti nuorodą, įkelsiu dabar. Taigi, kokios yra sąlygos? Visų pirma, jeigu matote šį raudoną mygtuką subscribe, reiškia, kad jūs esate neprenumeravęs kanalo, reikėtų nuspausti subscribe. Taip pat turite nuspausti Like po šio video ir turite nuspausti share bei pasirinkti socialinį tinklą. Šią turiu, kaip tai padaryti Facebook tinkle. Spausdžiame share to Facebook ir atsidarysime lange. Būtinai pasirinkime public pasidalinimą, kad aš galėčiau paskui, nebūdamas dar jūsų draugų, patikrinti, ar Šis postas egzistuoja. Taip pat galite parašyti, tarkim, aš dalyvauju, arba dalyvaukiate ir jūs, arba kažkaip nuo savęs. Štai čia komentarė. Ir spaudžiate post facebook. Kaip dabar gauti linką iš facebook, kurį turėtumėte įkopijuoti į komentarus. Atsidarome facebook. Matome savo linką ir štai čia. Iš karto po vardų pavardę matysite yra... Data, arba tiesiog naužrašyti dabar žodelis. Spaudžiame ant jo ir gauname viršuje būtent tą linką, kurią mums ir reikia. Jį mes kopijuojame ir įrašome į komentarą. Na ir jūsų prenumeroto kanalų sąrašas taip pat turi būti matomas. Kaip pasitikrinti, ar jis iš ties yra matomas? Spaudžiame ikonėlę dešiniai viršui, spaudžiame YouTube settings. Ir spaudžiame privacy. Ir štai čia turėtų būti nauja varnelė keep all my subscriptions private. Ir tada galim būtų tiesiog užėti į jūsų kanalą, tarkim jeigu aš tikrinsu jūsų prenumeruotus kanalus, ir pasižiūrėti channels. Ir štai čia turėtų būti subscriptions sąrašas atviras visiems. Taigi šiame sąraše aš tikrinsiu, ar jūs esate prenumeravęs mano kanalą. Taigi prieš pasindami komentarą po šio video būtinai pasitikrinkite, ar matosi jūsų prenumeruoto kanalų sąrašas. Na ir visi, kas teisingai atliks šios veiksmus, gaus vieną šansą laimėti šios ekinukus. Taigi visiems linkiu sėkmės, dalinkitės, kuo daugiau jūsų susirinks. Tob jūs labiau pagelbėsite kanalui. Po dviejų savaičių sužinosime rezultatus. Ir iki. Daugiau. Nego, aš įdedu į šoną. Jo, štai čia. Bandysime pabiškai viską traukti kad viskas būtų vėlgi kadrė, kadangi buvo viskas žiauri paprasta, jokio vargo, kartonas matom žymiai palinęs, aš dabar palyginim į tą mūsų parodą.